Ne, jaučiu vis tik nežinau. Varysiu statyti dviratį į Rusį. Geriau nuvaryt, pabandyt pažvejot, brangą. Sumašiau šiandien paskirti dieną dviračiui. Bet blemą biškį aptingau. Nuvariau pavalgyti į McDonald'ą. Ir aptingau. Galvojau, varysiu iki Kulautuvos. Bet tai atvariau dabar į Panemunę šilą. Ir sugalvojau pasivažinėti miško takeliais. Nors mano dviratis nelabai skirtas offroadams, labiau miesto dviratis. Ne, jaučiu vis tik nežinau. Varysiu statyti dviratį į Rusį. Geriau nuvaryt, pabandyt pažvejot, brangą. Nu ką, vieną blizgą praradau. Dėsim dabar kažkokį kitą. Ta visiškai naują blizgą praradau. Kažkaip ten pasiliko. Nežinau, bandau šitą dėti. Biškį blizgesnį. Žalsvo. Biškį parudys, bet gal nieko tokio. Va šokinėja, girdžiu, čia tas žuvis gramba. Reikia žilkos. Reikia nusikabinti tą. Nu, turiu pagauti žuvį kokią nors gramba. Ką, dar vienas bandymas? Saulytė randa. O, ant tokios va žuvytės bandysim gaudyti. Oho, šitą kaip toli užsimėtė. Sunkesnė, tai toli ir užsimėtė. Jau jaučiu žolės kabinu. Eik tu šikti, ja. Tai aš čia jaučiu tik blizgęs. Prarasiu savo visas. Eik tu ši. Nu, bandom biškį atleisti ir per naują viniuojam. Ai, ištrūko. Ten kaip kabinasi už tų žolių. Eik tu savo, pagavau žolę. O, pasižiūrėk kokį laimikis. Bet aš gyvenime Lietuvoje ant spiningo nieko nesu pagavęs. Gal šiandien bus ta diena?
Reikia gal iš lėčiau tempt. Jau žolės lemba. Ir vėl žolės. Ne, čia tai ne žvejyba. Tom žolėm čia. Jau bandyt čia užmest. Arčiau kažkur. Op. Ir traukiam, davai. Žolės vėl. Eik, tai savo. Eik, tu savo. Kas jį per žvejimą? A, tai jeigu mėpsiukas koks būtų, gal taip nekliūtųsi už tų žolių. Su vienu to. Su vienas toks įtrišokis, jis visus kabinas. Neįmanoma, nepažvėjos. Bandau biškį perėti į kitą vietą. Einu, tenais bandau prie tų akmenų tenais nuėti. Ne čia reikės. Reikės ir kedutį persinešti. Mano žuveliukas. Wow. Kaip aš šitą kėdę pasidėsiu, gal bus biškį geresnė. Nu, kol kas šiek tiek geriau. Kodėl? Kad čia žuvūtų nėra, mano. Aš tai nežinau, aš tai šiaip gamta mėgauju. Sportuoju. Nežinau, aš tai nelabai žvejys. Pirmą kartą gyvenime žvejoju. Fū. O ką, jūs gero joninę švenčiat? Nu ir kokia ta prasmė? Nu teisingai, nu. Sekasi? Kuriai gerai? Tai o kame gerumas? Nežinau, tai nėra jokių rūpesčių nieko. Pinigų trūkumo nėra. Meilė yra. Nu, tu tada gerai. Man tai blogai, va, žuvies nėra, tai nesiseka. Ai, nemėgsiu šo žuvies kaulų ten daug. Ten prieš tai mėčiau, tai pamečiau vieną blizgę. Nu, ne. Aha. Aha. Eik, rimtai. Su, o tiesa, žolių nėra ten, nes
Šičia. Aha. Tai aš nenoriu kur daug, aš noriu atvirkščiai kur mažiau žmonių. Bet tai jau ten reikia turbūt žvejybinių botų, visko ten, ne? Nes aš va sakau, va ten iš pradžių mėčiau, tai vien žolės. Vien žolės ir... Tai vieną blizgį jau pasiliko. O tai tu žvejoji dar? Blamba, keista, moteris žvejoji. O šitą, tai su jūriniam blizgėm eina čia pagaut žuvį? Ne? O kodėl? O tai ką, tipo, nekimba ant jūrinių blizgių ar kas? Nu, aš prieš tai tą blizgę, tipo, turėjau metalinę, jo. Nu, bet irgi jūrinę. Tai... O šitą... Ai, tipo, per didelę? Nu, blemba, aš Norvegijoje su šitom blizgiam... Tokias lyras gaudžiau jūroj, tai ten kaip karosai jos skimba. Tai ten užmeti ir trauki, bet jos irgi nedidelės tokio dydžio. Tai... Aha, gyvenai ten? Aš irgi gyvenau. Atsibodo. Ir tau atsibodo. Nu, tai man irgi pasilgau Lietuvos per tą laiką. Aš matai, dėl ko filmuoju. Noriu įrodyti, kad ant jūrinės blizgės galima pagauti lydeką. A ne? Ne, tai jau vėl šiandien, kur čia neprivažinėsi, kol... Tai vis tiek pusvalandis, kol čia susineši tas kėdutės, kol ką. Prieš tai čia žmogelis, mačiau irgi mėtęs pinigą. Ai. Kur pamėti tik tai. O tai kas jau ten tokio ypatingo tada? Kojos ten tos lydekos kaup ten būna? Posūkis, vingis. Šiaip sako, lydekos būna vat žolėse tokios. Nu, palei žolės. Ne? Tai žodžiu, nepavyko man pagauti lydekos ant tos jūrinės blizgės. Nieko, kitą kartą pabandysim pagauti, bent jau saulėlydį gražų pasižiūrėjau.